Labadiena, tete-tete kazino Lietuvos krepšinio lygos rungtynės. Netrukus prasidėjo šiandien Šiauliai priima Alytaus Dzūkiją. Tai yra pirmosios taškus Jimmy Gavinas pelnė, kuris dabar atlieka perdavimą atgal ir kad šis žmogus padės komandai. Energijos noro. Oi, čia koks gražus perdavimas. Ir tai mūsų iš viršaus Martynas Edvardas Mačernis. Dabar pelno savo pirmosios taškus 13-12. Gražus perdavimas ir dėjimas iš viršaus. Donatas Sabeckis prie trijų taškų zonos ir metimas yra taiklus. Atakai skirto laiko pabaigos. Guščikas prieš kelis varžovus. Iš trijų taškų zonos Mačernis, ten dvigubai viršijo savo rezultatyvumo vidurkį. Sabeckis iš trijų taškų zonos. Krepšio į krepšį. Vladislavas Koreniukas ir dėjimas iš viršaus Karolis Guščikas. Kovos Andrejus Turlepas ir kaip kalbėjo, tiesiog išleido jį aikštę, kad pajaustų komandos draugų žaidimą. Sudarys gynėjų grandį su Donatu Sabeckiu. Ir iš karto šie du krepšininkai dalyjasi kamuoliu. Na, bėgimo maniera panaši, kaip ir tėvo. Lukas Aukštikalnis iš toli trys taškai. Na, Sabeckis tokio dublerio kaip ir neturi. Gražus prasiveržimas ir 11 naudingumo balų, tai antras rezultatas po Aukštikalnio, kuris spėjo surinkti netgi 17. Šiaulių pranašumas siekė 6 taškus, gražiai prasiveržė Karolis Guščikas. Sabeckis. Lekūnas iš 3 taškų zonos. 10 sekundžių iki atakai skirto laiko pabaigos, puikus perdavimas ir Rytis Pipiras lieka vos 4 sekundės, Sabeckis. Sudėtingas metimas ir 2 taškai Donatas Sabeckis. 5 kamuolius atkovojo Sabeckis, pelnės 11 taškų. Hernandesas negauna perdavimo Aukštikalnis. Na, keista dabar, nes laisvas buvo Aukštikalnis, bet Koreniukas. Nepatenkintas to, kad pražangos prieš Darių Gvezdauską nebuvo, čia Gvezdauskas į priekį. Čepulis, Pipiras, Žukauskas ant suolo. Metimas iš toli, tą jau bedarys. Sabeckio perdavimas Aukštikalniui, Aukštikalnis dar meta iš toli ir dar pataiko. Na, norėjo Šiauliai labai ilgai siekė šitas pergalės ir rungtynių pabaigoje tiesiog mėgavosi žaidimu. 85-64 Šiaulių pergalė 21 taško skirtumų užtikrinčiausią sezone.